Esu Rimantas ir esu alkoholikas. Ačiū už tokią galimybę suteikti tokią naują patirtį. Kažkaip ir jaudulys imas, ir ramybė tokia kartu plus, tokie gražūs jausmai vieno žodžio. Ir už ką aš turėčiau padėkoti, gal pradėsiu nuo to, kad norėčiau padėkoti visai AA bendraugijai. O padėkoti turiu už tai, kad sėdžiu dabar pas savęs namuose ir dalinuos savo gyvenimo istoriją. Turiu galimybę pasidalinti su istorija. Iki tos vietos, iki katros dabar ir esu atėjęs. Tai gal aš tai biškai pasikonspektavau, kad kažko nepraleist. Mintis, aišku, plūduriuoju po tai į vaikystę, tai į paauglystę, tai į dabartį. Ir tikrai šiai dienai džiaugiuosi, kad aš galiu jūs čia matyti ir dalintis tuo. Kiek pamenu savo vaikystę, tai aš kažkaip tai būdavau viskuo nepatenkintas. Kažkaip man nieks neįtika, kad ir 6 metų ar 5, nieks man nepatika. Ne taip žaidžia vaikai, ne taip kažką daro, reiškia. Išvažiavusi stovyklą su tėvais, ant tėvų netgi šaukiau, kad ne taip kvadratą žaidžia. Va toks visas toks nepasitenkinimas buvo, kad ir aš dabar tik tais kažkaip tai jau sulaukęs pusę amžiaus ir kažkiek tai prisilietęs prie programos, galiu tai įvardinti, kad tai buvo mano jau nebepasitenkinimas. Iš kurios atsirado šiai dienai dar negaliu išvardinti. Kažkiek tai paaugus dar, jau sakykime, jau link paauglystės gal. Nu gal dar nelabai. Į visur girdėdavo mano. Ar girdisi dabar, atsiprašau? Girdisi, girdisi. Mano balsas buvo girdims per visą kvartalą, ar žaisdant ledą ritulį ant gatvės užšalusias, visur riekodavau ir pastoviai kapodavau su draugais, nes kaip šiandien suprantu, vėl aš nebuvau patenkintas, kad ne taip žaidžia, kad kažkas viskas ne taip. Ir pagaliau atėjus tai paauglystį, sakykime, prisimenu, buvo 14 metų, kažkaip ėjome į diskoteką mokyklos. Ir aišku, visą laiką norėjau lygiuotis į vyresnius kiemo draugus, nes jau jie kažkaip tai buvo pažengę kažkur tai. Nu, kažkaip lygiuotis visą laiką į tuos vyresnius, reiškia. Jie mokinosi nebe viduriniai, jie mokinosi jau profkiai, jie buvo vyrai, rūkė cigaretes ir gerdavo vyną. Ir ne tik vyną. Ir eidami per miškelį į tą šokius, vadinas, prisimenu, kaip šiandien ėjom penkiese ir buvo vienas naminės degtinės butelis, kad yra išlaižėm penkiese. Ir man tada atėjo toks pojūtis išgėrus tą čierką, pačią pirmą. Tai buvo ne alus, ne kažkas, bet va būtent samagonas. Ir man tada atsivėrė kažkokie vartai, kažkokia drąsa, ko anksčiau neturėjau. Nes aš tik galėdavau žodžiais viską rėkauti, o veiksmais, jeigu kas nors įvykdavo, aš bėgdavau, pabėgdavau, bijodavau. Nedrįsdavau prieiti prie mergaičių, vat, pavyzdžiui, mokykloje ar šokius, tai tokios drąsos jokios tokios nebuvo pas mane. O kai paragavau to jau samagoną, sakykime, degtinės, tai ir į šokius tada nuėjau ir pašokau ir kažkaip, wow, sakau, čia vat, yra kažkoks tai geras dalykas, kad tas mane jau ves pirmyn. Aišku, aš neplanavau būti alkoholiku, nežinojau to, bet man tas jausmas patiko. Aišku, po to visokie skraidimai, po lovas ten buvo ir taip toliau panašiai, bet mane tas vedė. Vedė ir dar kažkiek ūgtelėjus. Pradėjom su draugais savaitgaliais išgerinėti. Ir tas tik vyko tik savaitgaliais, tam tikrų metų, prie diskotekų ir nieko čia blogo nemačiau nieko. Nieko blogo aš nemačiau. Tik tais laikui bėgant jau. Ir kažkaip tų pachmielo nedarydavau, o tikriausiai paskui jau man reikėdavo
neprisimenu tiksliai kaip, bet kažkaip sako, kam tu čia kankinies, va išgerk, sako, bus gerai, kažkaip paragau, žiūriu, oba, viskas nušvita ir čia kaip daugumai tikriausiai. Bet nebuvo tų tokių užgerinėjimų, man buvo normalu. 3 dienas išgeri, paskui negeri 2 savaites. Na ir taip, bet laikui bėgant viskas tęsiasi ir aplinkiniai jau sakydavo, gal tu per daug išgeri. Nu, aš visom keturiom, penkiom, nu ne, aš savy laikiau, kad man taip turbūt, nes man tas jausmas patikdavo, man tas visas jausmas patikdavo. Po to, kai prasidėdavo didesni užgerinėjimai ir pasirodo, kai aš išgerdavau, pradėdavau gerti, pas manęs būdavo, sako, nu tu žmogus, nors prie širdies, prie dūšios dėk. Bet kai aš pergeridavau, tai dabar, kai aš suprantu, išlyzdavo mano visas pyktis ir nepasitenkinimas, aš to nelabai, kad retkarčiais prisimindavau. Tai rytą dažniausiai girdėdavau tokius žodžius, nu bet sako, tu girdsi durns. Tai tiesioginė ta žodžio prasme, nes pas manis atsirasdavo šėtonas kažkoks viduje. Nebežiūrėdavau nieką, taip toliau ir panašiai. Bet aš įsipagiriodavau, vėl viską užglaistydavau ir taip toliau viskas vyko. Po to atėjo toks laikas, kai reikėjo apsiženyti, nereikėjo, parėjau iš kariuomenės, visi ženėsi, aš irgi apsiženėjau. Aišku, tą mergikę mylėjau. Bent jau man tada taip atrodė, kad aš ją mylėjau kažkaip, gal kūniški daugiau geismai, gal graži, kaiminka. Nu, į ką, susitikom, gera moteris. Apsiženėm ir ką aš po šią dieną prisimenu, girdžiu ten kaiminka šnek. Nu, sako, už to durniaus ištekėjo, už to jau reiškia juoką. Nu, aš visom keturiom niekaip, ne, nu, koks aš pijoks, aš kaip ir visi. Nu, aš galvodavau, kad taip kaip ir visi. Ir kažkaip gyvenau, kai inkstų taukuose, gyvenau pas uošvienę, dirbau privačiai su tėvuku, jau buvo nepriklausomybė. Dirbau, į vargą nemačiau, puodai pilni, You mokesčiai fool, it's nesumokėjęs. okay, no more. Užžiūrėkit mikrofonus, labai prašau. Įrašas čia. Reiškia, jokių mokesčių nemokėdavau, tik parnešdavau kažkokį tai pinigėlį užsidirbęs. Bet prieš tai, prieš parnešdam tuos pinigėlius, pirmiausia visas skolas atidavinėdavau ir po to vėl viskas taip vykdavo. Ir taip tęsis vis gilyn, išgerinėjimai didesni ir didesni ir galų gale atėjo toks metas, kai aš iširo mano šeima, žodžiu, žmoną praradau, viską. Išvažiavo į užsienį, į kitą pasaulio galą, ten, kai sakau, į Ispaniją, nors ir pats esu buvęs prieš tai ten juo. Ir tada mano prasidėjo didysis nuopuolis, galim sakyti. Toks įdomus, nemoku žodžiais paaiškinti, gerims be prasmės. Anksčiau, jeigu mane degtinė vedė į kažkokius žygius, į kažkokias kovas, į kažkokį tai... Į kažkokius santykius tokius, į kažkur jis mane vedė kaip vedlys, o iš tikrųjų jis mane, kaip suprantu, apgaudinėja. Ir tada prasidėjo gerims dvasias, va toks tuštybė pas mane atsirado, nes aš galvoju, praradau moterį, vėl atsidūriau pas tėvų troboj, suaugęs vyras ir kiekvieną dieną gėriau, išskyrus odekolonus, viską gėriau. Geriau iš nevilties, geriau ne dėl to, kad man fiziškai bloga sveikata, kad ten, aš jau net nesureikšminau tos fiziškos sveikatos, kad ten tampa, vimda, ten kažkaip fiziška, bet man buvo vidus išnešiots, jis verkė. Dabar aš galiu pasakyti, jis verkė vidus, nes aš praradau vienintelę moterį, katrą mylėjau, visą pasitikimą, visą savo savigarbą, kažkokią, kurią dar kažkaip tai turėjau gal šiek tiek tai. Tai ir nieko to nebeliko, vaikščiojau apsirengęs, bet kaip ir mano vidus tiesiog aš geriau vien dėl to, kad tas vidus kažkaip nusiramintų, bet jis tikrai neapsiramindavo, jis kažkiek gal tik sumažėdavo. Ir vienintelis buvo noras, kad kuo greičiau eit miegoti. Gerdavau vien dėl to, kad norėčiau eit pamiegoti, užsimiršti viską ir tas tęsės ilgai. Tęsės gal iki 30 metų. Tai buvo toks
porą metų tokį juodą gėrimą iš visų, nes palikau viens. Po to buvo pasiūlymas išvažiuoti į kitą miestą, tai kai dabar suprantu, aš keičiau gyvenimą, reiškia tą gyvenamą vietą. Dabar galiu pasakyti, bėgau nuo savęs. Išvažiavau į kitą miestą, buvo pasiūlymas iš darbo biržos mokytis ten amatą. Sakau, va, aš važiuosiu ir nebegersiu, paliksiu. Sakau, jeigu aš čia būsiu savo miestelį, aš tikrai prasigersiu ir niekas iš manęs jau nebebus. Nuvažiavau į tą miestą, kaip ir viskas gerai, susipažinau su kita žmogu, moterim, gyvenau bendrabutį. Ir kažkaip mes su ja susidraugavom, aš mokinausi ir kažkaip mes pradėjom su ja gyventi. Bet manęs kaip žmogaus tai nepažino. Tai vienu žodžiu, kol aš ten po mokslų surekomendavau darbo vietas, geras darbo vietas ir dirbau pagal specialybę ir sekęs ir viskas lipa lyg tai kalną, parnešiau pirmą algą, prisimenu, ko aš valdiškai gyvenime niekada nedirbau. Ir kažkaip, wow, čia kažkas tai yra gerai, va, algą parsinešiau. Ten išsidalinau, va, kažkaip smagu gauti algą. Pakol nesusipažinau su vietiniais, pakol su brigada, taip toliau ir panašiai, nes kadangi statybininkas, nu ir prasidėjo ten nuopoliai. Didesnė mieste, kitoje aplinkoje nepažįstamai. Ir prasidėjo didžiuliai nuopoliai, prasidėjo policijas, prasidėjo laiptiniai mėgojimai. Kita mieste, viens kažkur tai ir... Ir taip tęsis dar 3 metus, daugiau mažiau taip atsigaunant savo jėgom, kažkaip išbrisdavau, padirbdavau mėnesį, pusantrą ir vėl ir tą patį. Ir kokią tai naktį vaikščiant po Šiaulių miestą, aišku, niekur manis nieks nepriėmė mėgoti, aš laukdavau rytą, kad greičiau išeiti į darbą, kad tik greičiau rytą, bet, nu... Prisimenu, gėriau už fontaną vandenį, ir nes nebuvo ką gerti, nes labai troškina. Tai. Ir atsisėdau, neba neprisimenu, kažkur ne ant soliuko, ar ant akmens, ar ant pošo atsisėdau. Ir galvoju, blema, kažkas, aš pijoks esu, aš pats savo pasakiau tada. Aš esu pijoks, aš praradau žmoną, išskaudinau viską, ką tik galėjau, ir dabar susipažinau su kita moterim, reiškia, ir vėl viskas tas pats, tik dar blogiau. Svetimo mieste nieko nepažįstu, apart savo kolegas darbuotojus ir sugerovus. O daugiau aš tai nieko. Ir kažkaip prašiau pagalbas. Aišku, dar nepaminėjau, kad prieš tai gyvenant su žmona, kodavaus bent jau 3 kartus, o aš kodavaus tik tais, dėl jos aš kodavaus, kad jai būtų ramiau. Aišku, tie kodai po 3 mėnesių man visą laiką nulūždavo. Ir tada, vat, grįžtant dabar į tą sėdėjimą ant akmens, kažkokią pagrindą, man toks, aš pijoks, man reikia pagalbas. Kažkaip aš prasitrainiau tą naktį, neprisimenu tų plonybių, bet paprašiau to savo draugės, aš pagalbą, sakau, gal kokios tai. Ir ta mano draugė, reiškia, per pažintis, per kažkur tai sužinoja, aš atsidūriau priklausomybių centre. Detoksikacija, kai supratau, pirmą kartą gyvenime į tokią įstaigą. Bijojau kažkaip, kas čia, nu gerai, tik tai labai apsidžiaugiau, kad ten mane labai greit atstatė, fiziškai atstatė. Nu ir prasidėjo ten kažkokie tai mokymai, kažkas apie alkoholizmą, kažką girdėjau, ten, kad pijoks aš vidui, tai pripažinau, va, taip, kad aš alkoholiks, nes jau man buvo tada lygiai 33 metai, prisimenu. Dar tos ligoninės vedėjas pasakė, o, sako, Kristaus amžius labai protą atėjai iš. Nu ir aš ten prabuvau mėnesį, atrodo, laiką, nebeprisimenu. Ir kažkaip užstrigo tokie žodžiai, nekelk pirmos, o tą pirmą čirką. Apie anoniminius aš niekada dar nebuvau girdėjęs, nežinau, ar jie buvo tie to laiko, neprisimenu, neturbūt. Ir nekelk pirmos ir užstrigo, kad
jeigu pakelsiu pirmą, tai užsives mechanizmas ir dar labiau tave įsuks į tą gėrimą. Bet aš jau tada klausiaus, kiek aš supratau su savo galva, smegenim, ką ten pasakoja, ten psichologai. Tada supratau, kad aš nesupratau, bet aš labai didelį norą norėjau nebegerti. Norėjau tik nebegerti, tik kad būt blaivas ir tada viskas man susitvarkys, viskas susitvarkys. Ir jau einant gydymui į pabaigą, susipažinom, aišku, kaip visada tokios instancijos, su dar pora bičiulių, kad jie buvo tokie artimi, kad jie, nu, vat, sutapo požiūrį, norėjom būti blaivus. Nu ir ten buvo kažkokias pirmą kartą, ten torpedas vas. Ir ateinu, ant kiek nori metų, sako, ten tą atsileidę. Ant 10, sakau, daktaras sako, o geras požiūris, sako, žinai, geras požiūris. Na gerai, atsileidau, išėjau, viskas praėjo. Ir ką aš įdomiausiai pastebėjau, susitinku po kažkokią mėnesį, kur kartu gulėjom žmogų. Jis manęs paklausė, sako, a tu kai nueini į parduotuvę, sako, eini alkoholį skyriui. Oba, sakau, geras klausimas. Ir aš tada tik atsitokiau, kad aš nedavau alkoholio skyrių. Dėl ko aš nedavau, nežinau. O anksčiau už darbą tik pirmą lausą, paskui batoną. Tai va taip va viskas būdo. O dabar kažkaip tai va taip. Ir po kiek laiko, gal po 2-3 mėnesių, man paskambina viens va mano bičiulis, kur kartu mokinomės, sakau, buvom toj ligoninėj. Ir jisai žmogus išgėrė, nenumirė, sveiks, viskas tvarko, žinai. Ir paskui man atėjo toks suvokims kažkoks, kad čia tie visi torpedai ir visi tie kodai, čia ne tame esmė kažkokia yra, čia gal nuo žmogaus priklauso, bet tokio suvokimo visiškai nebuvo. Bet aš jau buvau apie pusę metų gal buvęs blaivis, ko niekada gyvenime nebuvo, niekada. Aš per tą pusę metų ten dirbu tą patį darbą, kai dirbęs ir mane tada užkabina. Tas šviesus, stabilės pajamas, kažko įsigijims. Pradėjau taip pagyventi kaip žmogus. Ir mane va tas va vežė. Mane vežė ir man tas patika labai. Gyvenau ir pradėjau kurti, žiūri, kad man sekas. Aš galvau, kad tik tai stoja ir man užten. Aš va negeriu. Žiūri ir tėvai, ir draugai sako, o šaunuolis, maladies, sako. Bet jie pasakė vieną dalyką tokį, sako, iš alkoholika tapo darboholis. Nu ir galvoju, wow, čia kaip gerai. Nu ir aš metam bėgant, finansiškai viskas gerai, viskas taip, bet išlysdavo tokie pykčio priepuoliai, nei pats nežinau už kur. Nesivaldims visiškai, nesusikalbėjams, kad ir tai pačiai draugiai ir artimiem žmonėm. Užeidavo tokie spazmai, kad man reikdavo užsikurti mašiną, užsidėti muziką, pralėkti per pusę Šiaulių, kad man galvą išvalytų. Aš taip savi gydžiau. O su žmonėm bendrauti, ypač darbo reikalais, visiškai nemokėjau. Nemokėjau atsakyti. Atėjus krizei 2008, pradėjau dirbti ant savęs, žmonės pamatė, kad kažką sugebu, manęs pradėdavo prašyti, aš tada užsidėjau labai didelę karūną. Pradėjo mano puikybė labai, labai didelė puikybės. Visi išlinda tie būdo trūkumai. Aš savį galvojau, kai dabar galiu pasakyti, aš va negeriu, reiškia, vadinasi, jau čia yra viršūnė viršūnė, o kas su žmonėm bendrauti nelabai išeina, tai tas man į galvą. Ir su manim nelabai kas susišnekėdavo. Nesakau, kad tai tęsdavos visada. Būdavo tokių, va, pagal mano nuotaiką, kaip sakydavo. Aš niekaip nesuprasdavau, kaip moteriai būdavo. Man šiandien nėra nuotaikas. Kaip tu sakau, gal nebūt nuotaikas. O pasirodo, aš pats palei savo nuotaiką. Jeigu man darbė sekas, man viskas sekas, viskas sklandžiai sekas, aš su visais kišilkiniu. Tik nedaug dieve, kažkas tai, kažkoks mažas kliuvinys, kažkas tokia ir man tada viskas, visi blogiai. Su manimi nieks nesusišinė. Nedaug dieve, kas paskambins, ant viršaus kažkas užlips, kažką. Važuočiau toks chaosas, bet aš tuo metu nesupratau, kad čia yra tvarkoma. Aš viską nurašydau, čia mano toks charakteris. Mano toks charakteris, turi jie visi prie manęs taikytis, o man tai čia prie ko, nes aš toks, aš nepakeičiams esu.
Ir gyvenau taip, gyvenau iš apie dešimtmetį kažkur, tai paskui, nu, viskas man atrodė gerai. Svarbu, negerai. Ir atėjus tokiai laidai, man buvo kojas operuotas vienas, abidvi nuo rūkymų ten visokių. Ir aš labai sigandau, kad man, jeigu aš neįgeliu šnapsą, reikia man kažko kito pakaitalo, kad tas kraujagyslės pravalytų. Tai pasikonsultavau su vaistininku, jis man širdies lašiukų kažkokios gudobelės davė, aš nesupratau, kas tas yra, pradėjau gerti lašiukais, paskui jis man sakė, ger šaukštais. Ir dabar aš galiu pasakyti, kai aš pradėjau gerti šaukštais, va čia ir buvo mano pirma čierka. Ir ta mano pirma čierka, aš galvoju, nu čia vaistai, nu kas aš biškė buvau, toks vėl atsirado, susigražino toks kažkokia aureolė, laisvas, išsilaisvinęs. Bet kadangi aš buvau toks žmogus, dirbau ant savęs ir aš tik tuo piktnaudžiauti pradėjau vakarais. Ir aš nežinau, gal kokių 1,5 metų piktnaudžiavau, kažkas alaus nusipirko, aš tuo nusipirku, nes man jau to reikia. Kita kart 2 buteliukai, pradėjo auktas kiekis. Kol vieną dieną aš jų 12 neišgėriau ir parvažiavau visas girt, vienu žodžiu, buvo visas tiesiog prisigėrė. Ir praėjus iš po tos tokio mano nuopolio po tiek metų, skaitykim, blaivybės, šitas mano girtums, aš kitą dieną mečiau cigaretę į kampą, nes prieš tai buvau metęs rūkyti tą patį gudobelę, viską nušlaviau nuo žemės paviršiaus ir vėl aš stojau ant kojų, vėl pusę metų blaivas. Ir tada aš įsikaliau galvą. Vaba, jeigu aš tada negėriau, vadinasi, aš ir dabar galiu negerti. Nes aš prieš tai galvojau, kad aš visą gyvenimą jau nebegersiu, nes taip turbūt. Ir po to pusę metų aš vėl išgėriau 2 ar 3 dienas. Ir kažkas pasakė, va, matai, neusikabini, nu čia 2 dienas išgerti, čia tikrųjų. Aš tada pradėjau mąstyti, kad aš valdau viską. Aš išmokau gerti, va čia stebuklas mano, pats didysis stebuklas. Nu ir aš taip tampiausi. Ir aš pastebėjau po kokį metų laiką, kad mano ta blaivybė siaurėjo, o užgėrimai pradėjo vėl plėstis. Ir aš tada nebesusigaudau, kas čia vėl yra. Kaip, kodėl, kas? Krūva klausimų, nežinau. Jau sesuo sako, tu važiuoji gydyti. Sakau, nereik, aš pats moku, aš pats savo gyvenimą kalviu. Nu ir aš atsidūriau vėl Šiaulių priklausomybių centre, bet jau, sakykim, šiuolaikiniam. Tai čia buvo 19 metais, gal 18 metais. Ir aš ten pamačiau, aš be galo norėjau suvokti savį. Aš norėjau vėl nebegerti, nesupratau, kas su manim yra. Aišku, ten mane išpompavo, išvalė, prasidėjo užsiėmimai, tada jau buvo reabilitacija kaip motivacinė programa tokia. Ir pirmą kartą dalyvaujant socialinė darbuotoja paskaitoj, aš labai norėjau negerti. Aš klausiausi tiesiog kiekvieną sakinį, kiekvieną žodį. Ir aš pradėjau girdėti, kad čia ir kažkur kažkas daugiau. Aišku, praėjus tą visą programą, man tas pats socialinis darbuotojas pasiūlė palankyti tą A programą. Tai, nu gerai galvoju, kalbėti moku. Nes galvojau, kad to tik tais ir užtenka. Ir, nu, ką pabandysiu. Ir nuėjau aš ten į tą susirinkimą, papasakojau tą savo istoriją, tą dabar va pasidalinau ir kad atėjau, ten kažkas per petį patapšnojo, o maladėc atėjai. Bet kas viduj vyko, aš nieko nesupratau. Ką jie darė, tie, nieko nesupratau. Ir tą palankius gavus žinių, jau be pradedant laikyti AA grupę, prasidėjo užklasinės veiklas su AA grupės nariais. Ir man tas patiko, pradėjau gyventi. O sakau, dabar žinių turiu. Ir tada aš išlėkiau ant euforijos. Sakau, va, blaiviai, aš dar kažkaip pats galiu gyventi. O dar sužinau tiek žinių, tai viskas, man to ir reikia. Ir aš ten lankiau, nelankiau su tarpais, be tarpų tą AA, bet aš niekada ten nesiklausiau, man svarbu buvo būti. Ką jie ten darė? Nežinau. Kažką girdėjau, ką paskui istorijas, kaip kas kur ten.
Ir aš vėl nebelankiau grupės, kažkaip man išėjo vos porą metų, iš netoli porą metų būdavėm, kai aš vėl šokau. Vėl reiškia, nu, atkritis buvo. Nes tokia žodžia kaip atkritis, aš iki tos reabilitacijos net nežinojau, kas to žodis. Tai vienu žodžiu, oba, sakau, čia kažkas ne taip. Ir tie visi dalykai, mano eksperimentai, tęsės 4 metus, lankant grupę. Aš ieškojau savį, sėdėdavau ir ieškodavau savį, kas su manim negerai. Ir vėl aš nuėjau, ir vėl aš atsidūriau tam pačiam tuo priklausomybių centre, vėl praėjau pilną programą, vėl viską pradėjau, ir vėl atkritis, ir vėl lankiau, ir tai pasaka be galo, tai tęsės. Man buvo pasiūlyta Minnesotos programa. Ai, sakau, dabar nereikia, ten taip toliau ir panašiai. Bet ką aš pastebėjau, kai dabar gali varninti, nuo manęs nenusisuka AA nariai, su manim bendravo, kad ir išgėrusi, pasiskambinau. Aš visą laiką pasiskambinau išgėrę. Ir mano palaikymas buvo, man tas nesuvokiama buvo. Ir paskutinę atkryčio metu, aš prisimenu, gerdau va čia, kur dabar sėdžiu namuose. Ir aš geriau vien dėl to, iš nesupratimą geriau. Ne dėl to, kad man kažkas vat, būtų gerai, nes aš blaivas nemokėjau gyventi. Man praeidavo 4 mėnesiai plius minus blaivybės. Aš per tą mėnesį, aš nemokėjau gyventi. Mano jausmai būnant blaiviam. Tiesiog neįmanoma gyventi. Eina visas pusės. Tiesiog... Nerims, visi tie trūkumai, nerims, pyktis, viskas, kas tik yra, viskas gyvena, net būnant blaiviam. Galvoju, blemba, kas čia yra? Kodėl taip yra? Net blaivas, atrodo, viską turiu, visko, ko reikia yra, nu, viską turiu. Bet vidus, nemoku pasakyti, tikrai išnešiuosi visas pusės. Ir aš nesuvokiau, geriau aš nesuvokimą, išgeriu, liktai praeintas viskas, vėl susigražiu. Ir duodau savo klausimą, kai tie žmonės, ten matydau AA narius, kad jie šypsos, akis, blis, kažkoks tai, matau, kad žmonės gyven, paprasčiausiai džiaugias gyvenim. Galvoju, man to niekada nebus, čia aš netoks, aš vapšė kažkoks kitoks, kur manęs nieks neveikia. Nei kodai, nei kažkokias gydymai, nu manęs nieks neveikia, pardėktinė, kad ten kažkiek tai nuslopinti. Geriau paskutinę atkritį 10 dienų po tokią lūžę, jau lūžę nebebūdavo, nes eidavau tik tais pakimarinti galvoti, kas čia po velnių yra, ką reik daryti. Ir paskutinė akimirka, paskutinė atkričio momentu, kalbant su grupės nariu, aš tada nebuvau pergeręs, nes nebeišėdavo jau pergerit. Gali gerti, kiek nori, būni toks kaip guminės. Aš tada girs pasiparašiau globos, sakau, palauk, aš tau toj perskambinsiu. Užsiregistravau Minnesotą, vėl į Deksuksą, vėl tas pat. Paskui aš jam perskaidau, pakalbėjom ir nuo tos dienos prasidėjo biškiai viskas kitaip. Pabuvau Deksuksą, už mėnesį į Minnesotą, paskambina kažkaip, tai kai dabar suprantu, kažkas man sudėlioja kelią, ne po mėnesį, ne po dviejų, bet po savaitės Vilnius Minnesotą. Telefons vos neiškrita rankų iš jaudulio, mašinė bevažiuojant. Dar be kinių neperskaitau, kokį priklausomybių centrą žiūriu Vilnius, oba. Ir dviprasmis jausmas, noriu, bijau, nerims. Bet jau viskas, važiuoju, nes kitokia išeities aš nemačiau. Ir nuvažiavau šitą Minnesotą ir prabuvau visą kursą, prasitėsiu dieną, katras buvo šventinės, va ir dabar va Kestutį matau, va iš meilės salos labai prisimen. Ir man tada buvo pirmo patirtis palankyti kitas grupės, va teko va Minnesotas dėka, aš ten palankiau kitas, tada pradėjau klausyti žmonių istorijų. Senbuvių ir nesenbuvių. Minnesotos programai labai norėjau daug žinių, bet tiek informacijos, sakau, kaip man į tą galvą susikiš, sako, tu tik klausykis. Ir
būnant juoj, toj Venesotai ir daug tada analizavau savį. Kažkur padėka, galvoj, kaip gerai, kad aš čia esu, o aš tai bijojau. Ir kažkoks tai aplankė mane vakare, einant gulti, toks labai lengvas, toks viduj, toks, nežinau, tokia ramybė kažkokia užėję prieš einant miegoti. Visas pavargęs iš pausėjimimų ir noris pailsėti, bet aš nenorėjau to jausmą paleisti. Nenorėjau, aš nesupratau, kas čia yra naujas kažkoks jausmas, kažkoks nepatirts jausmas. Gal kažkada, kai išgerdavau, kai pirmą čirką, kai lyginant su pirmą čirką, va toks jausmas panašus, bet čia blaiviam, kas čia yra, nesuprantu. Tai reiškia, ir aš prašiau, nenoriu paleisti to jausmo, nenoriu paleisti to jausmo. Ir aš prabuvęs tą Minnesotas programą, parvažiavęs atgal, aišku, bevažiuojant kelį daug išbandymų buvo, važiavau visą dieną, tiksliau nevažiavau, sugeda mašina ir viskas praėjo, viskas sklandžiai, pastebėjau, kad viskas sklandžiau, viskas vyks. Supratau, kad Minnesotos programa dvasinė programa, iš vis, kad mūsų programa dvasinė programa. Ir prasidėjo mano grupių lankymai. Ne tik mano, ten, sakykime, grupė, katrą aš lankau, į katrą pirmą kartą pravėriau duris, prasidėjo ir kita miestė. Atsirado vidinis poreikis prisijungti prie vat, jūsų grupės, prie kitų grupių, nu, online to ryšio reiškia. Ir klausant ir bandant pertransliuoti tą savo, tą tokią istoriją, bandant susigaudyti toj programai, einant kartu su programas remėjų ir pasižiūriu, pastebėjau, kad pasaulis yra visiškai kitoks, nei aš, kad norėjau, kai jis būtų, kad supratau, aš viską norėjau pakeisti su savo galva. Viską norėjau, kad būtų palei mane. Daug visokių, netgi kai kurie būdo iš pomenesuotos programos, kai kurie būdo trūkumai patys kažkaip dinga, veiksmažodžių gal sumažėja, neskubėjom susimetę ir visą taip. Ir pastebėjau, kad tie košmarai traukės iš to gyvenimo, jie tiesiog jų kaip ir nebelika, tų tokių košmarų baisių, būnant blaivybėj. Ir dabar, vat, kad ir dalinuos vat, to visu, nežinau, kaip man pavyko pasidalinto, ir tai galiu padėkoti, vat, tik, jeigu aš nebūčiau pravėręs A durų, nebūtų pasiūlę, aš nebūčiau niekada patyręs to jausmo, tos patirties neturės niekada. Ir aš tikrai dabar nuoširdžiai galiu pasakyti, kad aš džiaugiuosi, kad alkoholiksas, nes aš jeigu nebūčiau, kad ir nealkoholis kaltas, aš nebūčiau pažinęs, kas tas dvasingums yra, kas padėka tai yra, dėl ko vidinis balsas nori dėkoti, dėl ko nori mylėti. Ir Minnesota tai buvo toks klausimas, kaip tu eisi į naują gyvenimą, į naujus, va kažkas tokio panašaus, su kokiu jausmu ar kaip eisi. Aš parašiau su jauduliu ir smalsumu. Šiai dienai dadėsiu tada tokį žodį su meilė. Su meilė eisiu. Tai va, ir viskas, ką aš dalinaus, vat, iki šios dienos, kur čia sėdžiu, noriu jums visiems padėkoti už tai. Nes jeigu ne jūs, ne draugėje, tai tikrai aš to niekaip nebūčiau pas pažinęs. Niekaip nebūčiau pažinęs. Tai ačiū už tą supažindinimą, įvedimą į tą taką, į tą kelią, kur pagaliau galiu gyventi. Neegzistuoti, ne kažkaip per košmarus kažkurai ir kažką tai galvoti. Ačiū už tą, už visą jūsų, nu, o tai dabar suprantu, kad kas gali suprasti kitą alkoholį. Tik tai kits alkoholį. Tai va čia viskas yra dėka tos programos, dėka AA draugijos.
Ačiū Jums labai, kad paklausėt. Ačiū, kad blaivas.